pinigų. Bet už tuos, kur iškirto, paduosim į teismą. Būtų dar gerai, kad jis savo kišenę sumokė. Tai dabar toks įstatymas išėjo, sako visai neseniai, kad dengia valdininkai savo kišenę. Maža pergalė, bet pradžia prieš merą oligarką. Tai dėmesio, jeigu kas pamato kertant dabar, tai yra nelegalu. Iš karto reaguoja, iš karto rašo, iš karto policijai skambina, nes yra oficialiai uždrausta. Kvies policija.